Audrius, labas. Sveikas, Algi, sveiki visi. Palauk truputį dabar. Daryk vėl tą garsą. Kokį? Nu, kur augiai. Kvėlčiau atsireaugiai jau. Na gerai. Jau išsigandot nuo tiek. Su Halloween visus. Važiuojam. Nu ką, fronte nieko naujo. Nu kur jau, nu jūroje. A, a, palauk, tai čia... Aš turiu galvoju, kad tam sausumos fronte, tai vat, kaip pas remarka viskas kol kas. Saus... Yra šioks toks nedidelis judėjimas į rytus. Sakykim taip, fronte jaučiasi visą, beveik visą laiką ir beveik visame fronte skyrus Bachmuto, tai yra ukrainiečių iniciatyva. Taip, jie niekur fronto nepralaužė, bet jie pastovi rodo iniciatyvą, tai yra nuolatinė žvalgyba mūšių, nuolatiniai bandymai ten pažiūrėti, ar čia, gal čia galima prasistumti, gal čia galima prasistumti, aišku, rusai jau dabar yra. Pakankamai gerai įsitvirtinę, nes jie labai smarkiai sutrumpino savo gynybos linijas. Uh-huh. O čia vėl buvo nufilmuota, kaip jie veža gatavus dotus gilšpetoninius. O šiaip jau, aš jau anksčiau skaičiau ukrainiečių paaiškinimus, kad viena priežasčių, kodėl Chersonė yra seniai įstrigę, kas įgi seniai įstrigo palyginus, kad rusai pasinaudojo Chersono gilšpetonio gamiklą, ir privarė ten gelžbetonio visur, kur tik tai galėjo. Pradedant tiesiog plokštėm, kurias rado vietoje, baigiant, nu, gamikla yra, jinai veikia, supranti, tenai žinai, ir pila betoną. Kaip neprisiminsi šitoje vietoje sausio 13 laikų, kai buvo vežami iš visur gelžbetonio. Taip, taip. Ir čia, žinai, prie to lietai vykstančio pasiginčiojimo dėl to reikia Lietuvai fortifikacijų ar nereikia Lietuvai fortifikacijų. Nu, atsiprašau, bet mes turim pavyzdį patį nuostabiausią. Ten, kur įsitvirtina, ar tai būtų ukrainiečiai įsitvirtinę, tarkim, toj senojoj antiteroristinės operacijos linijoje vadinamojo, tai yra senajam Donbaso fronte, ar Rusai Chersone, pavyzdžiui, kur sugebam pastatyti įtvirtinimus, ten puolimas stringa. Nes sakykit, ką norit, ponai, bet kai nėra ore aviacijos dominavimo, nei vienos pusės, tai yra, kai abi pusės turi geresnę oro gynybą negu oro polimą, viskas susieina į artileriją, o artilerijos priešnodis yra gerai žinomas, tai yra būtent betoniniai įtvirtinimai ir įsikasimas į žemę. Labiau, kad tai sąlyginai nebrangu. O taip, tai yra visiškai nebrangu ir svarbiausia, kareivius galima užimti. Nes žiauriai atsiperka, nu jo. Pirmas dalykas, jie durniaus nevoliuos, o dirbs kastuvais, net jeigu ekskavatorius šalia bus, vis tiek yra, žinoma, puikiai dalykas, kad kareivis turi pastovai būti kažko tai užimtas. Priešingai atveju, jis pradeda durnavot. Tai va, kasiesi. Ir esmėte, kad va, čia dar pirmas pasaulinis karas išvedė šitą taisyklę, kad apkasų iki galo iškas neįmanoma. Tu iškasi vieną apkasų liniją, tu ją tobulini, kapsi antrą apkasų liniją, kasi blindažus, kasi dar kažką atitrasi. Nu, per daug nebūna, žinom, tuos atvejus, vėlgi iš pirmo pasaulinio karo, kai vokiečiai tiek išsikasdavo įtvirtinimus savo, kad britai galėdavo savaitę lupt artileriją, atrodo, ten jau nieko gyvo neliko, nu, kaip tam pačiam Bachmute, mes dabar matom pirmo pasaulinio karo vaizdus pačius natūraliausius, kai tik tai medžių strampai likę, žinai, viskas išdraskyti artilerijos. Nu ką, nieko, Rusiai pradeda įti ataką, ištraukime vėlgi pirmo pasaulinio karo laikų maksimai, kulkosvaidžiai, kurie skirtingai nuo visų šiuolaikinių gali šaudyti valandomis, be sustojimo, kadangi vandens aušinimas, ir viskas, ir lavonais nuklota visą žemę prieš ukrainiečių apkasus. Nu, atkai... Ždanovas minėjo, kad ten jau trupi į upės patenka, kad ten tiek daug mėsos, kad ten... Aš pilnai tikiu. Šitas dalykas yra.